Girteka Europe West sparčiai auga, plečiasi ir mūsų pagrindinės rinkos yra visa Europa. Europoje mes dengiame šalis nuo Portugalijos iki Lenkijos, taip pat dirbame su Didžiąja Britanija. Kadangi įmonė sparčiai auga, tai šiuo metu turim daugiau nei 700 darbuotojų ir toliau plečiame, stipriname savo pardavimų komandas. Prie Girtekos prisijungiau 2011 metais, tuo metu suaplikavau į reisų koordinatoriaus planuotojo poziciją. Teko išmokti netgi pašto kodus visų valstybių, tai dar iki dabar prisimenu. Ir kadangi teko aktyviai bendradarbiauti su pardavimais, tai šitas darbas mane sužavėjo ir po gero pusmečio prisijungiau prie pardavimų komandos. Man kaip vadovei, dirbant komandai, yra svarbiausia turėti aiškę ir bendrą viziją, įsiklausyti į komandos narius, išgirsti jų nuomonės ir pasiūlymus ir juos girdėti. Tai yra labai svarbu tiek komandai, tiek dirbant su klientais. Labai gerai prisimenu pirmas savaitės Girtekoje, kad tas įspūdis buvo wow. Aš čia liksiu dirbti iki pensijos, nes tas įmonės mastas, tas bendravimo lygis su tikrai didžiausiais pasauliniais prekiniais ženklais yra įtraukiantis, yra labai dinamiškas ir tikrai suteikiantis tau pirmiausiai kaip asmenybei didelės augimo galimybės. Aš kaip projektų vadovė turbūt esu tokia kaip informacijos visos surinkė iš kliento pusės. Man labai svarbu išsidiskutuoti, tikrai turėti ir gyvus susitikimus, ir video skambučius, kad pirmiausiai suprasti tą poreikį, apie ką mes šnekam, ko jums reikia. Lygiai taip pat tą poreikį nunešti viduje vidinėms komandoms ir rasti tą bendrą sprendimą klientui. Darbas tikrai dinamiškas, gali planuoti, bet gyvenimas įvyksta. Tai jeigu su italu neturėsi pietų, turbūt neturėsi verslo. Su ispanu nepavakarnėjęs, turbūt irgi neturėsi verslo. Tai reikia suktis, reikia galvoti, tai yra tikrai įdomus darbas, tas, kas ir dažniausiai mane motyvuoja. Studijų metu didžią dalį praleidau Vokietiją, teko dalyvauti konferencijoje, po konferencijos teko važiuoti ir lankyti klientus į Olandiją. Iš Olandijos tada tą kitą dieną teko skristi į Italiją. Taip savaitė dėliojasi ir stengiamės bent jau 60% savo darbo laiko praleisti lankydami potencialius ir esamus klientus Vakarų Europoje. Kadangi klientai vertina tą žmogišką faktorių, kada tu aplankai, rodai dėmesį, kuri ryšį su klientu, tai stiprina partnerystę ir galimybę užaugti pačiam kaip žmogui. Man būti Girtekos komandos daliu reiškia turbūt pirmas svarbiausias dalykas yra vienybė. Nes mes kaip komanda siekiam bendrų tikslų. Antras dalykas man tai turbūt yra ir palaikymas, nes nuo pačios aukščiausios grandies, tai net imam ir CEO, ir imam ir operations, žmonės ir kitus. Mes dirbam link vieno tikslo. Ir trečias dalykas turbūt, kuris labai svarbus, kodėl aš čia 4 metus, tai yra tas profesionalumas. Nes iš kiekvieno skyriaus žmonių tu gali pasimti kažką. Iš vieno gali pasimti marketo analizės, iš kitų gali skaičiavimus pasimti, iš kitų komunikaciją, iš trečio dar kažkokios papildomas informacijos. Kodėl verta ateiti į Girteką? Tai pagrindinis dalykas turbūt yra darbas su pagrindiniais pasaulio, didžiausiais pasaulio klientais. Jeigu esi smalsus, aktyvus, greitas, tai transporto sritis ir Girteka yra tau tinkamiausia įmonė. Jei tu mėgsti iššūkius, jei nori užaugti kaip asmenybė, tai Girteka yra puiki terpė augti, stabulėti ir atrasti save.